Arčiau mikrofoną, arčiau mikrofoną. Arčiau mikrofoną, mano laiką įjungti, nes stumsiu jį į šoną. Jeigu man kapišoną uždėtum, išeičiau vapšie. Man neįdomu, nes aš priraviau jam šieno. Šieno, kiek iš prienų man duosi, kiek man metų duosi. Ne, nesu keptuvę suduosi, nebent parduosi, kiek man duoda. Dujų, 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 dujų. Lėtai, labai lėtai, bet kai išlipu, tai visi arba lėtai į tave sušauna. Net nežinai, kaip tave apkrauna, nes tavo mintys tiesiog išsikrauna. Gal Windows update reikia padaryti, gal reikia įdeitą nueit, arba reikia tiesiog pavaryti jo kiekvieną dieną arba kiekvieną rytą. Gal galėčiau plytą, plytą, ne, taip man reikėtų dar lytą atgal įvesti iš euro, nes keura galva. Kai atvažiuoju prieš tave, tai jaučiuos kaip halva, tokia saldi ir tokia skani, galėčiau tave suvalgyti kiekvieną sykį. Okay. Nepykį. Barmenas. Myliu tave. Barmenas net oro pritruko, bet žiūrėsim, ką tai, ką įteika mūza. 45 sekundės. Važiuojam. Go, go. Būna kebra, kartais nori trečio, o mano žodžio trečio, biški kūna šiurpas krečia. Ir jeigu ką, tai aš nebuvau pasiruošęs, kad aš tave apysiu trečiam raunde tarsi ožį. Aš nežinau, kaip pasirodžiau, būna su feilinu, o kartais būna žodžius drožiu. Kartais pataikau aš į pytą, kartais mikrofoną, noriu laikyti arčiau, kartais noriu pysti į šoną. Kartais noriu lyg magnetofonas, būti kaip old school'as ir dėti ten kasetę į save. Save noriu baisiai mėgti ir jeigu kartais biški būna, kad painiojas, būna, kad aš susipainiojau ir aš nesuprantu, ką su manim čia dedas, bet jeigu ką, tai aš tave padėsiu kaip karūną dada, nes tyvsi, nes visi tai žino ir jeigu ką, tai aš vedu mergas bagažiniai ir jeigu ką, tai jau šitai būna, kad kartais ir nuo tavęs nusisuka fortūna.